Labas vakaras, krepšinio bičiuliai, komentatorius Jonas Lekšas. Šį pirmadienio vakarą sveikinasi iš Žalgirio arenos. Priekaištų, tai yra tikras Žalgirio vedlys, tiek sunkia, tiek geresnė diena. O rungtynės taškai šiandien tikrai nepadės savo komandai. Tai yra vienintelė Neptūno netektis, o čia Tubelio gražus veiksmas ir vienas prieš vieną įveikė rolą. Palies dvitaškio linijoje Klaipėdos Neptūnas ir Hailau nepavyksta sužaisti su Tubeliu. Iš toli Ignas Sargiūnas ir papildoma ataka Neptūnui. Janavičius iš toli, drąsiai atakuoja žygis, 3 taškai, Žygimantas Janavičius. Šaltas dušas šeimininkams, kitaip to nepavadinsi, Janavičius dar kartelį iš toli, Žygimanto Janavičiaus reikia distancijos. Jau antrasis tritaškis, iš jo mačio buvo 5-8, čia Ažalo Tubelio oro linijos. Štai toks Tubelio. Iš du su Laurinu Biručiu, paniškas pick and rollas, Lekaičius lieka laisvas, nepataiko, bet štai tokių triuškinamų dėjimų. Nes jinai šie žaidėjai žaidė nacionalinė krepšinio lygoje, o čia Gipso dar vienas šūvis. Nuopolių, tačiau vis tiek yra vienas komandos lyderių. Montvila iš toli, 3 taškai. Graži. Sterlingas Gipsas prieš Dovydą Giedraitį, gražus stebekas. Sterlingas Gipsas pataiko dar. Pataikys, nepataiko ir jis. Tiesiog košmariška Žalgirio pirmoji ir pinių pusė, o tuo metu Klaipėdos Neptūnas skraidė. Dabar yra aukšto ūgis. Sekundės ataka, Ignas Sargiūnas aukšta trajektorija ir pataiko Ignas Sargiūnas. Sargiūnas įveikia, Butkevičius gynybą, bet perdavimą nuskaito. Kinas Evansas. Evansas. Pagaliau ir Evanso geras epizodas polime. Siema kamuolį polime šiandien. Evansas. Kontaktas buvo, bet niekas nefiksuojama. Evansas pelno. Ir čia vėl nespėja prie kamuolio. Žygimanto Janavičius. Birutis prieš Rutherford yra dvigubinamas, Tubelio atėjo pagalba, Biručio gražus judesys, Laurinas Birutis, Evansas, prieš Rutherfordą reikia žaisti, Evansui, Evansas, į kontaktą, 2 taškai, dabar Kinas Evansas, prieš Maronką, jo prasiveržimas, Kinas Evansas, ir čia matome eurolyginį žanį. Įveikia Gipsas Giedraičio gynybą, bet paskutinė atakos fazė yra netikslus. Giedraičio perdėjimas į priekį, Evansui lengvi pinigai. Paskutinė trečia, bėgi į priekį. Gipsas, Sargiūnui, Sargiūnas, 3 taškai, Igno Sargiūno 5 paėliui. Žalgiriui pavyksta nusimti kamuolį puolime. Giedraitis dabar gal. Dovydas Giedraitis, po pertraukos pataikė už savo. Tai 2 prieš 2 su Rutherfordu, Gipsas pats prieš ataką, akivaizdu. Toli Gipsas pataiko. Butkevičius prisiruošė metimui ir pataiko. Arnas Butkevičius. Šį sezoną buvo ne vienas, kuomet fanai jau išeidinėjo. Tiek Lietkabelis, tiek Vulf sukūrė tai, bet atrodo šiandien to nebus. Ignas. Žalgiris taip pat patiria pralaimėjimą vietinės pirmenybėse. Ketvirtadienį šie klubai sutiks tarpusavio Eurolygoje. Dabar galime pasidžiaugti iš Klaipėdos Neptūną.